Sveiki, krepšinio gerbėjai. Transliaciją pristato Citadelė, jūsų ekranuose Jonavos sporto arena. Čia jau netrukus Citadelė Karaliaus Mindaugo turės turnyro atkovoja svečiai ir su juo Žygimantas Janavičius. Čia gera užtvara po velkai ir Lisniukas Briutono ir 3 taškai. 7-8. El Pavelka, tiesiog absoliutus jo dabar šedėlios padėties nepataiko Johnsonas. Ir viso geras perdavimas, na ir nepersistengi. Skuba metai, bet pataiko. Manas Pavelka sužtvara Janavičiui, 2-2 ir Pavelka. Venskus. Lisniukas labai geras perdamas Erikui Venskui. Ir Neptūno gynės. Majauskas prieš Watermano ir labai techniškas metimas aukštai iškėlęs kamuolį. Vieną ranką pataiko, perimtas kamuolys ir Mačijauskas. Venskui mestas kamuolys taškų nėra, Knežys nespėja. Bet ir mažiai M-Basket Delamout. Joje kabino kamuolį Pavelka ir po užtvarų keičiasi ginamaisiais Jonavos krepšininkai. Į dešinę Janavičius ir metimas kaire ranka. Užtvaras, keitimas žmonėmis. Gailius, taikli ir Pavelka savo ilgomis rankomis. Majauskas, jeigu pataikytų, gal ištrauktų Pavelka. Jis sustabdo Beručka, perdėmas atgal Majauskui, 3 taškai. Mačiauskas prie žemesnį gailių, nu drąsiau reikia žaisti Mačiauskui. Blizniukas, turėjai. Kas netakuoja, na jau laikas, tą ir daro Briutonas ir daro taikliai. Visai kiaura Neptūno gynyba. Bijo su kamuoliu. Gailiui. Vėluoja. Ir visas ir turi už tai susimokėti. Bijoji. Ir štai čia išnaudoja pranašumo situaciją. Pamatė prisigina Neptūnas. Bet kamuolį sugriebė Briutonas. Lisniukas. Šokdina Girdžiūną. 2+1. Ieško Majausko, Jonavos krepšininkai teisingai daro, prieš gailių laužia Majauskas, gražus klaidinami judesiai ir dabar 40 sekundės viskas, sveikinimai Jonavos komandai, gal kiek netikėtas rezultatas, 88-84 triumfuoja